Sveiki. Pagalvokime, kas šią savaitę mums labiausiai kėlė nerimą, mus domino ir džiugino. Štai padariau pauzę, kad jūs pagalvotumėte. Ko gero, neatspėjau. Taip, mums nerimą kelia įvykiai Ukrainoje, Lietuvos ir jos politikų ilgesys, nesibaigiančios rietinos. Bet artėjant didžiosioms šventėms yra ir smagesnių naujienų. Štai praskrido pirmoji kregždė suteikiant Lietuvos pilietybę. Ja išimties tvarka pagaliau prezidentė suteikė šokėjai ant ledo amerikietį Izabelai Tobijas. Bet grupė Seimo narių šį pokytį nori užfiksuoti įstatymo pataisomis. Kalbuosi su vienu iš jų iniciatorių, parlamentaru Eugenijumi Gentvilu. Kokie teisiniai šių pasiūlymų aspektai? Tie pasiūlymai galbūt ne tik išplečia, tačiau ir aiškiau reglamentuoja, kas yra laikytina nuopelnais Lietuvai, už ką būtų galima suteikti. Tai prezidentė apsisprendė, kad ir be šito įstatymo Izabelos Tobijos nuopelnai Lietuvai yra pakankamai aiškus. Tačiau čia apibrėžta, kad mokslo, meno, politikos, sporto, kultūros srityje paryškinta. Ir antras dalykas, ką reiškia integravimasis į Lietuvos visuomenę. Tai vis tik tais buvimas čia, gyvenimas, kalbos mokėjimas jau yra taip pat išplėsti dalykai. Na ir tie dalykai, iš tikrųjų, labai sunkiai apibrėžti. Mes norime, kad kuo daugiau žmonių vienai par kitaip susijusių su Lietuva turėtų galimybę gauti Lietuvos pilietybę. Ir prezidentas ar prezidentė nerizikuotų ten praeityje žinomomis situacijomis suteikdami kam nors pilietybę. Tačiau kiek išplėsti, iki kurios vietos eiti, yra sudėtinga pasakyti. Tai aš manau, kad šitas įstatymas šiek tiek praplečia ir sudaro galimybę aiškiau parodyti, kad štai tas žmogus yra vienai par kitaip integravęsis su Lietuva arba turi nuopelnų Lietuvai. Ir manau, kad tai atves ateityje prie dešimtims papildomų žmonių pilietybės suteikimo. Tačiau ši problema jau gerokai užsitęsusi. Parlamentaro klausiu, kasgi trukdė ją išspręsti, nuo ko viskas prasidėjo. Eugenijus Gentvilas. Pilietybės instituto klausimai nėra mano nuolatinės kasdienybės dalykai. Tiesiog aš manau, kad tas precedentas, kai Rolandas Paksas buvo suteikęs pilietybę Borisovui, šiek tiek gazdino visus, kadangi Paksui tai buvo primesta kaip konstitucijos pažeidimas. Tai kaip reglamentuoti, kad neperžengtume tam tikrų ribų ir neatvertumėme Pandoros skrynios. Tai manau, kad tas dalykas stabdė. Kita vertus, apskritai su pilietybės institutu mes matome dėl dvigubos pilietybės įteisinimo. Kiek šnekamasi dabar Seimo nariai, mūsų konstitucinės teisės specialistai diskutuoja su užsienio lietuviais, to klausimo nerandame sprendimo algoritmo. Tai čia tikrai yra sudėtingi dalykai, arba juos galima galbūt visiškai supaprastinti, kad Lietuvos piliečiai gali būti turėti dvigubą pilietybę ir čia jokių barjerų nedėti. Kažin, ar tai būtų sveikintina irgi, taip jau visiškai išplėsti tas ribas. Tai kur ta riba, kur sustoti, kaip apsispręsti dėl dvigubos pilietybės Lietuvos piliečiams, kaip suteikti pilietybę, klausimų ratas toks platus, kad aš manau, ilgai dar vyks diskusijos ir priėmus šitas pataisas ir kada nors pakeitus konstituciją dar vis tiek virs aistros. Pilietybės ir dvigubos pilietybės suteikimo klausimas susijęs su nuosavybės įsigijimu. Politikai mano, kad gavę Lietuvos pilietybę, užsieniečiai nevaržomai galės pirkti nekilnojamą turtą ir netgi žemę. Kaip čia yra, klausiu Eugenijaus Gentvilo. Tai yra susiję, tačiau aš vis tik tai manyčiau, kad priklausomybė yra iš kitos pusės, kad pilietis gali lengviau įsigyti čia, bet nesiejama ta prasme, kad norėdamas būti pilietis, turi turėti nuosavybę, ar ne, kad kas nors teisingai suprasti tą priklausomybę. Jeigu einam kalba apie pilietybės suteikimo štai tokių išimčių tvarka, kaip dabar Šimašiaus vadinkime įstatymo pataisa arba mūsų įstatymo pataisa, tai čia eina kalba, mano manimu, na, ilgoje perspektyvoje apie 100 žmonių. Taigi čia kažkokios nuosavybės atrodo problemų nesukelsime. Jo labiau, kad nekilnojama turta užsieniečiai gali ir taip įsigyti, ne Lietuvos piliečiai, žemės ūkio paskirties žemė turbūt irgi nuo kitų metų galės įsigyti, tai tada nebesvarbu, ar tu pilietis ar nepilietis. Tuo požiūriu nematau didelių problemų. Taigi, parlamentaras čia neišvelgia didelių problemų, tačiau pasinaudodamas progą štai ko noriu dar jo paklausti.
Kaip jis vertina vykstančią gana sėkmingą kampaniją prieš žemės pardavimą užsieniečiams? Na, manau, kad Eugenijaus Gentvilo atsakymas daugam nepatiks. Visų pirma, manau, kad tai yra žemės savininkų interesų žalojimas. Žmogus turi teisę parduoti tam, kas moka brangiau. O šiandien pasakyta, ne, supirkinės tik tais vietiniai lietuvaičiai. Užsieniečių, užsienio kapitalo, laisvo kapitalo judėjimo mes neleisime. Ir jeigu žmogus galėtų gauti už hektarą 12 tūkstančių, esant konkuruojantiems pinigams, tiek lietuviškiams, tiek užsienietiškiams, šiandien jis tiek negauna, nes supirkinėja vietiniai, kurie dar tarpusavyje pasitarė, tu šiaurės Lietuvoje supirkinėk, tu vakarų Lietuvoje, tu vidurio Lietuvoje. Bet egzistuoja ir patriotinis požiūris į Lietuvos išpardavimą? Be abejo, egzistuoja. Tai štai šitoje situacijoje, kai draudžiama pardavinėti, skaitykime verslo žinias, turbūt lapkričio 22 kokią dieną ar 21. Danų kompanija Lietuvoje pardavė žemės kitai danų kompanijai. Viskas tvarkoj? Užsieniečiai jau seniai turi, tik tais jie įsigyja ne žemę, o akcinių bendrovių akcijas. Pigiai superka lietuvaičiai, kurie spekuliuodami tą žemę parduoda akcinės bendrovės akcijas užsieniečiams ir gauna tą pelno maržą, lyg ir sakyčiau, sąžiningų būdų. Tačiau gauna pelno maržą tą, kurią galėjo žemės tikrasis savininkas įsidėti savo kišenę, jeigu leistumėme užsieniečiai pirkti tiesiogiai. Tai mes prieisime su tokiais draudimais iki to, kaip prašo The Guardian balandžio mėnesio numeryje, kad didžiausi žemės savininkai Bulgarijoje šiuo metu yra arabai. Pagal Lietuvos Respublikos konstitucinį įstatymą žemė Lietuvoje gali įsigyti Lietuvos, Europos Sąjungos, Europos ekonominės erdvės ir NATO valstybių piliečiai. O tiek šiandien toje antrinėje, juodojoje, vadinkime, žemės perpardavimo spekuliacijos rinkoje jau yra įsigyję žemės arabai, rusai, galbūt kiniečiai, nežinau. Niekas nesidomi, nei generalinė prokuratūra neatsako nieko. Taigi, patriotizmas turi būti sveikas protas. Duokime žmonėm galimybę užsidirbti daugiau ir neleistime nusikalstamų ar arti kriminalinių veiksmų su žemė. Tai ir bus patriotizmas. Gruodžio 9-ąją pažymime Tarptautinę antikorupcijos dieną, minimą jau 9 metus. Kaip ir kasmet, nevyriausybinė organizacija Transparency International atliko korupcijos suvokimo indekso tyrimą, kuris parodė, kad tarp 177 šalių Lietuva pagerino savo poziciją. Bet šio tyrimo rezultatus išsamiau pakomentuos šios organizacijos Lietuvos skyriaus vadovas Sergejus Muravjovas. Šiemet turime džiugią naujieną. Lietuvos padėtis pasaulyje šiek tiek pagerėjo. Iš 48-osios pakilome 43-ąją vietą. Vietoj 54 gavome 57 balus. Tai yra gerai, tačiau džiaugtis, manau, yra per anksti, nes Lietuva labai dažnai šokinėja korupcijos suvokimo indekso reitingų lentelėje. Šiek tiek situacija pagerėja, žiūrėk, kitais metais jinai vėl suprastėja. Tai aš labai norėčiau pamatyti rezultatus ar kitais metais ir jau kalbėti apie šiokio tokio formuojimą tendenciją. Pastebėjote, tai korupcijos suvokimo indekso tyrimas, o ar jis sutampa su pačiu korupcijos lygiu Lietuvoje? Sergejus Muravjovas. Jūs labai teisingai pastebėjote, nes korupcijos suvokimo indeksas yra suvokimo indeksas. Tai reiškia, kad šis tyrimas leidžia mums kalbėti apie tai, kaip verslininkai, užsienio ekspertai suvokia korupcijos lygį Lietuvoje. Tačiau galima kalbėti ir apie tai, kad dažniausiai korupcijos suvokimo indeksai susišaukia su patirties tyrimų rezultatais. Ir mes su jumis turime labai dėkingą situaciją Lietuvoje, nes turime ir Lietuvos korupcijos žemėlapį, ir pasaulinį korupcijos barometrą, kuris leidžia kalbėti ir apie patirtį. Ne vien kišininkavimo srity, bet ir nepotizmo stambios politinės korupcijos atveju. Mums visada rūpi, kokiose srityse Lietuva labiausiai korumpuota. Mano pašnekovas sako, kad situacija beveik nesikeičia. Politinė korupcija atneša didžiausią žalą valstybei. Šis tyrimas yra visų pirma skirtas viešojo sektoriaus korupcijai pamatuoti. Šiek tiek paliečia politinį korupcijos aspektą. Tačiau, kai kalbame apie skirtingus sektorius, man asmeniškai visą žymiai labiau patinka naudoti Lietuvos korupcijos žemėlapį ir, kaip ir minėjau, tyrimus, kurie gali mums su jumis pasakyti, ką patiria
kasdien Lietuvos gyventojai. O iš šių tyrimų matome, kad sritis, kurios yra problematiškiausios, išlieka tos pačios. Tai yra sveikatos apsauga, policija, savivaldybė, kas liečia kišininkavimą, nepotizmas, bičiulių protegavimas. Na ir be abejo, valstybės tarnautojai kalba apie tai, kad jiem vis dar gan dažnai tenka patirti politikų spaudimą siekiant politikam palankių sprendimų. Ir tai be abejo kelia labai didelį nerimą, nes mes su jumis dažniausiai kalbame apie smulkų kišininkavimą, apie tai, kad suprask, teko išgirsti, kad gydytojui reikėjo sumokėti eilinis iki 100 litų. Tačiau pamirštame, kad žymiai daugiau pinigų prarandame dėl stambios politinės korupcijos, kai milijardai litų gali būti neteisingai paskirstyti ir strategiškai nukeliauti kažkur kitur. O mes su jumis net nežinosime, ar jie buvo išnaudoti efektyviai. Na, yra toks posakis. Viskas pažįstama lyginant. Taigi, kaip Lietuva atrodo kitų šalių atžvilgių? Bet mano pašnekovas čia nešvyti optimizmu. Tai yra labai geras klausimas, nes iš tiesų korupcijos suvokimo indekso, mano akim, viena iš esminių verčių yra tai, kad jis leidžia mums suprasti save kitų akivaizdoje. Ir mes vis dėl to esame Europos Sąjungos, Vakarų Europos, na, antroji lentelės pusėj. Ir taip jau yra daug metų. Šiemet ir vėl užimėm 20-ąją vietą, ta vieta jau nesikeičia ilgą laiką ir tai yra blogai, nes akivaizdu, kad galim džiaugtis šiekių tokių pagerėjimų pasauliniam kontekste, tačiau tarp mūsų kaimynų mes esame tokie patys. Pavyzdžiui, šiemet pagerėjo ir Latvijos ir Estijos padėtis. Ir kaip suprantu, dėl panašių priežasčių, dėl šiek tiek palankesnių ekspertų vertinimų, kiek skaidriai galima investuoti užsienio verslui mūsų šalyje, kaimininėse šalyse. Tačiau, jeigu mes su jumis lygintumėm Lietuvą su Estija, tarp mūsų ir Estijos skirtumas yra 11 balų. Ir tai yra daug maž tas pats skirtumas kaip ir tarp Estijos ar Vokietijos. Tai man akivaizdu, jog mes su jumis dar turime labai daug nenuveikto darbo ir būtų labai gerai, kad mes galėtumėm pasiekti bent jau Estijos lygį. Na štai, pakalbėjome apie šios savaitės pagrindinius įvykius, kurie nors ir nekelia begalinio džiaugsmo, bet prisipažinkime, suteikia tam tikro optimizmo. O jis tai būtinas artėjant didžiosioms metų šventėms. Taigi, sėkmės jums, su Dievu.